15 min krepšinio laida Ginčas, Rūtenis Pulauskas, Rytis Vyšniauskas, Donatas Urbonas. Kalbamės apie Vilniaus ryto sezono pasiekimą. Vilniečiai pateko į Europos turės ketvirtfinalį, iškopė top 16 varžybose į kitą etapą. Ir buvo susidaręs toks naratyvas, kad ilgai Rytas nebuvo Europos turės atkrintamosiose varžybose. Prisiminkim, paskutinysis tai buvo Virginijus Šeškus atvedęs komandą į atkrintamąsias, bet ketvirtfinalyje komanda nebuvo net 7 metus. Ir buvo susidaręs toks naratyvas, kad būtent Europos turėje yra padėtas tas akcentas ir prioritetas, ir jeigu Rytas pateks pagaliau į ketvirtfinalį, tai jau galima bus užpatentuoti kaip sėkmingą sezoną. Visi šie tą lygą yra įtraukti ir krepšininkų trenerių sutartis. Jeigu pateks į ketvirtfinalį, tau bus išmokėtos premijos ir taip toliau. Tai turiu du klausimus. Ar galima jau laikyti ryto sezoną sėkmingu vien patekus į ketvirtfinalį? Ar ir kitas klausimas, be abejo, sekantis varžovas Valencijos komanda, ko galima tikėtis ketvirtfinalio serijoje iki 2 pergalių? Aš tai galvoju, kad ryto, jeigu pasižiūrėti istoriją, tos nesėkmės daugiau galbūt susiję ne su paties ryto žaidimu, kiek ir su varžovų buvimu pogrupyje. Nes buvo mano galva geriau žaidžiančių rytų anksčiau, kurie nepateko, nei kad šiemet žaidžiantis rytas, kuris pateko. Ir jeigu tai pasižiūrėti visas komandas, tai pamatai Monakas 9 vieta Prancūzijos lygoj, Partizanas berods 5 vieta Adrijos lygoj, tą patį Berlyno Albos pasižiūri rezultatą, 4 vieta Vokietijos lygoj. Tai tu matai, kad tai komandos savo čempionatuose nesikabinančios kažkur tai 1-2 vietą, bet tai aiški tendencija, kad rytų šiame tikrai sukrito geri varžovai, bet kada paskutiniu metu tu įsitrauki pergalę ir galbūt pasidovanoji savo bilietą į kitą etapą, tai gali pasakyti, kad viskas gerai, bet rytas balansavo ties mano galva tam tokios vidinės katastrofos riba ir neišėjimas iš tokio pogrupio būtų tikrai labai blogai įvertintas. Dar reiktų pasakyti, kad komanda laimėjo vienu tašku, bet labai daug ir pralaimėjo to vienu tašku. Bet tai čia ir yra komandos iš tikrųjų mokėjimas tą pasidaryti. Niekas kitas į sėkmę nežiūri ir neprimena tau, kad tu kažkur tai kažką tai padarėjai, pralaimėjai vienu tašku, nes nepasisekė. Viskas atsisuka į tai, ką tu padarėjai. Aš gal šiek tiek paprieštaraučiu dėl Berlyno Albos, nes mano akimis jie vis tik yra Vokietijos Bundeslygos finalo komanda ir tai, kad jų pozicija šiek tiek smuko. Jie prarado Peytoną Silvą, vieną geriausių Europos taurės žaidėjų dėl traumos, bet šiaip Berlyno Alba aš vis tiek, na, laikau topinį Europos taurės komandą. O dėl kitų aplinkybių, tai iš tiesų, žiūrėkime taip, Rytas iš paskutinės vietos grupėje, taip, top 16 turbūt gavo geriausia, ką įmanoma buvo gauti. Ir tam, kad būtum atkrintamosiose, šį sezoną reikėjo nugalėti 2 Baro Mornarą, 2 Turino Fiatą, kur su visa pagarba krepšinio praiškų ten sunku kartais rasti, žiūrint, kaip jie žaidžia. Vieną kartą Monaką namuose ir 2 tokį vidutinio pajėgumo Belgrado Partizaną. Na, Malagos Unikaha jie laimėjo, nugalėjo pirmajam ture, bet jeigu būtų pralaimėję, tai nebūtų pakeitę jų 4 vietos lentelėje. Tai yra tam, kad pasiektų atkrintamąsias, iš tikrųjų šį sezoną buvo gan tiesus kelias, jei lygintume, pavyzdžiui, praėjusį sezoną, kai Rimui Kurtinaičių grupėje kliuvo Zenitas ir Bayernas. Zenitas tam sezone buvo labai galingas, o Bayernas apskritai buvo favoritas laimėti Europos turės turnyrą. Tai, na, šį kartą turbūt buvo ir truputėlį sėkmės šitose dalykuose, o krepšinė aikštelėje kažkur to sėkmės gal ir nebuvo. Tos pabaigos su Berlyno Alba, Parachovskio neįmestos baudos įlį, paslydimas, pralaimėtas pratesimas Berlyne irgi paskutinėmis sekundėmis, Kreimerio kažkokia neaiški pražanga dar ir 3 metimo metu. Kartais atrodo, tų pergalių galėjo būti 6. Galėjo būti laimėtos visos rungtynės, protingiau sužaidžiant pabaigas, Monake irgi buvo puiki galimybė laimėti rungtynės, bet pabaigoje tiesiog Monakas sužaidė protingiau, o Rytas dar turėjo Satano, kuris tada, na, padarė porą tokių sunkiai man suprantamų sprendimų. Išsigelbėjo, ištraukė, išėjo tą 8. Nėra tai sensacija, aš manau, jokių būdų, nebuvo parklubyti kažkokie milžinai. Buvo daugiau, net sakyčiau, padaryta tai, ką ir turėtų padaryti Vilniaus Rytas, tai ko mes iš jų tikėtumėmės.
buvo padarytas sunkiai, kelias duobėtas, sezono eigo ieškant komplektacijos klaidų, klaidas taisant, vienus keitė kiti, buvo Harriso atvažiavimas, nesuprantamas buvo Satono visa ta situacija. Galiausiai Parachovskis jau tapo tuo tvirtu žaidėju centro pozicijoje. Kaip tu klausi, ar tai jau reiškia, kad sezonas pavykęs? Na, aš nemanau. Aš vis tik noriu tikėti, kad Rytas turi ambicijų visų pirma patekti Mindaugo taurės finalo ketvirtą, antrą ten padaryti maksimumą, kiek įmanoma. Tai yra patekti į finalą ir ten sužaisti kiek gali geriau, gal net ir savo galimybių ribos, ir tuo pačiu patekti į LKL finalą. Tai yra dar vis tų tikslų prieš akis. Valencija ketvirtfinalyje, kad ir kaip norėčiau įtikinti save, kad Rytas gali, manau, padaryti trijų rungtynių seriją, laimėti Vilniui, bet Valencija, man atrodo, vis tik per gera komanda. Aš dar pridursiu, kad bandžiau skaičiuoti, kiek ketvirtfinalio Europos turės komandų turėjo pasiekti pergalių, kad pasiektų tą etapą, tai Rytas su 8 pergalėm sugebėjo patekti ketvirtfinalį, kai bet kuri kita komanda laimėjo bent 11-12 kartų ir vėlgi tai parodo, koks buvo palangus pakankamai kelias patekti į tą kitą etapą. Kita vertus, aišku, tas sėkmės faktorius, tai nepamirškim, bet ir pernai Žalgiris ketvirtfinalyje gavo turbūt traumų, prasme, parankiausią varžovo ketvirtfinalyje iš tų pirmųjų komandų, žaidė be traumuoto Georgos Printizio beveik visą laiką, Spanulis buvo, tai šioks nei toks irgi grįžęs po traumų, buvo dar visokių kitų dalykų. Bet mes... nelyginkim, nes Eurolyga yra dabar tokio formato, kai visi su visais sužais po du kartus reguliarų sezoną ir ten nu, netyčia nebūsi šeštas, netyčia nebūsi trečias, o čia, be abejo. Kai burtai dėliojasi tos komandos ir va, tu iš ketvirtos vietos gavai tokią grupę, o kažkas laimėjo savo grupę ir gavo top 16 mirtininkų savo į porą. Tai man tokie nesulyginami dalykai, nors aš sutinku, kad būna sėkmė kartais ir suporuojant komandas, būna sėkmė, kad kažkas traumavos, kažkas ne, bet Eurolyga tą sėkmės faktorių yra gerokai pristabdžiusi tas po to, kai nebeliko burtų. Tas labai riboja tokios netikėtas galimybės, nes vien tas Rytas su visom problemom, su visais pralaimėjimais, tas formatas toks parankus, kad dabar ryte mes matom ketvirtfinalį. Įsivaizduokit, jeigu tai būtų, nežinau, galbūt ne visų Europos turės komandų reguliarus sezonas, bet bent jau mažesnio turato, tai Rytas turbūt būtų pagal visus tuos rezultatus, pagal savo žaidimą, galbūt net antroje turnyro lentelės pusėje, bet palankios aplinkybės susidėjo, kad Rytas žaidžia ketvirtfinalyje. Kita vertus, nepamirškim, kad dabar Rytas yra viena iš 8 komandų, kuri kovoja dėl kelialapio į Eurolygą ir į Eurolygą patenka 2 finalininkės. Ir iš esmės teoriškai mes jau turim šansą kažkokį kabintis, turim veikti 2 varžovus, kad patektumėm finalą. Bet ten dar, atsiprašau, ten yra dar milijonai turbūt niuansų visokių, ar ne, nes tarkim Alba gali patekti ir per Vokietijos čempionatą. Ko gero, ir tai gali dargi Zenitas gali patekti per VTB lygą, gali tik Zenitas. Tai gali užtekti teoriškai Valenciją nugalėjus, tu gali iš esmės patekti į Eurolygą, taip kad jeigu netyčiai nukris toks loterijos bilietas su milijonų rankas Vilniaus Rytui, pamiršim turbūt ir visas tas grupės varžybos, Baro Mornarus, Turino Fiatus ir reikia pasidžiaugti, kad Europos turės turnyras palankus Rytui yra startuoti. Bet žinok, man išskyrus patriotinius jausmus sunku surasti racionalių argumentų, dėl ko Rytas turėtų serijoje laimėti prieš Valenciją. Čia kita kalba. Varžovas yra žymiai aukštesnio lygio visais aspektais, geriausias puolimas visoje Europos turėjai pagal efektyvumą, nekalbu jau apie biudžetus, tai komanda, kuri iš esmės ta pati komanda, kuri pernai žaidė Eurolygoje, tik be Eriko Grino ir tai Boro Plaisų. Pakeisti tie du žaidėjai galbūt žemesnio lygio žaidėjais, bet vis tiek ta komanda demonstruoja gan solidų žaidimą, nors irgi jie irgi nėra tobuli. Ir kas bus sunku, tai nugalėti Valencijoje. Valencijoje šį sezoną laimėjo tik Madrido Realas, Barcelona ir netyčia Obradoiro praėjusim turė, reikia tai traktuoti kaip turbūt netyčia. Kita vertus, teko girdėti, kad ten irgi yra vidinių užkulisinių dalykų, ten gali būti keičiamas treneris, ypač po pralaimėjimo Obradoiro, ypač dabar pralaimėtos trejos rungtynės Ispanijos čempionate ir iš esmės Valencija dar nėra įveikusi nei vienos komandos, kuri yra iš tų Eurolygos komandų rato, taip kad vadovai ten yra pakankamai reiklus, gali daryti kažkokius ėjimus ir tai gali kažkiek išbalansuoti komandą, kas galbūt suteiktų kažkokių vilčių Vilniaus Rytui. Bet faktas, kad tai iš tikrųjų jau kito lygio komanda. Bet aš vis dėlto tikėčiau Ryto komandą vien dėl to, kad komanda jau pradėjo treniruotis 5 prieš 5, ko iš tikrųjų pogrupio varžybose jie neturėjo, tai
Kreimerio nėra, tai Satanas nenori eiti į aikštelę treniruotis, tai kitos problemos, tai kažkas tai koja pasisuko. Nebuvo Parachovskio. Šiandien komanda jau gali treniruotis ir ruoštis tokiam varžybom. Antras dalykas, nukrito visiškai psichologiniai pančiai. Tu esi absoliutus underdogas, kuris gali netikėtai paimti ir sužaisti vienas rungtynės išvykoj, kodėlgi ne, ir jas nugalėjus, tu susigražini aikštės pranašumą, surinki pilną Siemens areną ir laikydamas lygų rezultatą gali įmesti tą lemiamą metimą, kurio tu neįmetėjai žaisdamas pogrupėje. Na ir šiaip aš galvoju, kad tai yra Dainiaus Adomaičio šansas, laikas, kur treneris pagaliau gali na, save parodyti, realizuoti, būtent žaisdamas su stipriu varžovu. Man kai Rūtenis pasakė, turi pilną Siemens areną, šansą, tai mane nublaškė taip į 2005-uosius, kai rytas žaidė su Valencija ir ten buvo Rakoševičius, Berto, Rigodo ir daug pavardžių, bet kokia atmosfera buvo Siemens arenoje tą kartą, tai turbūt man labiausiai įsiminusi. Tai turbūt esminiai auksinių laikų laikais, Nesbys, Štelmacheris. Neįtikėtina atmosfera tose rungtynėse ir pasiekta buvo. Ir tuo metu teko man būti toj komandoje ir niekas labai nevertino, niekas to labai, nu, kaip ir nesitikėjo, bet būtent praeita Valencija, Salonikų Aris, o po to netgi finale, žaidžiant su graikais, atrodė, kad jau visi darbai buvo padaryti ir komandai belieka tik tai įvykdyti formalumą. Kita vardus galbūt buvo skirtumas, kad ta ryto komanda buvo na, stabiliau augusi komanda, ja, tik tai nebuvo tikrai tokių sukretimų, kurie buvo auganti komanda. Buvo tuo metu jaunų žaidėjų su dideliu potencialu, busimų vėliau rinktinės lyderių. Koks vien jau buvo Robertas Jevtokas, žaidžiant visą tą Europos taurės atkrintamųjų atkarpą, tai fantastiškas. Buvo, sužibusi JAV žvaigždė Tyronas Nesbitt tada. Na, nesakau, kad dabar nėra gerų žaidėjų ryto sudėty, tai netiesa, bet man įdomus momentas buvo tų dabar jau lemiamų dviejų finalų, Belgrade ir Vilniuje, Dainiaus Adomaičio sprendimas iš rotacijos išimti Mindaugą Girdžiūną. Pasiteisino, laimėjo tas rungtynes, negali sakyti, kad nepasiteisino gynėjų, toj linijoje laiką dalinosi Sylį, Kreimeris ir Stipčevičius, bet kaip jūs manot, su kuo galėtų būti susijęs tas sprendimas, na, Girdžiūną, kuris iki tol žaisdavo pakankamai daug, išimt taip pat iš rotacijos atėjus lemiamus rungtynėms? Aš galiu paaiškinti, kuo tai yra. Vien to, kad jeigu tu nori išnaudoti Parachovskį, tu praktiškai neturi aikštelėje laikyti Mindaugo Girdžiūno, kuris perlaiko akivaizdžiai kamuolį ir kur kamuolys nedaina iki žmogaus, kuris turi užbaigti ataką. Ir jeigu tu kuri savo taktinės schemas ir nori būtinai smogti per silpnasias vietas, tai su Mindaugu Girdžiūnu yra pakankamai sunku ką šitą padaryti. Nesakau, kad jisai blogas žaidėjas. Individualiai labai pajėgus, galintis įmesti, galintis bėgti į greitą polimą, galintis netikėtai iššauti metimą. Bet jeigu nori žaisti daugiau organizuotą krepšinį, daugiau paremtą taktiniais sprendimais, tai yra pakankamai sunku. Bet aš dar vieną matau potencialą, tai yra Arną Butkevičių, nuo kurio žaidimo arba rezultatyvaus, sakykime, taip žaidimo ties perimetru irgi labai yra priklausomas rytas. Ir kada jeigu jisai atsiriša rankos, pradeda pataikyti, rytas iš karto polime tampa kur kas įspūdingesnis ir įvairesnis. Atima tokiu atveju iš varžovų tokį kaip ir rizikos taikinį, nes dažnai Butkevičius būna jo žmogus, tarkim, iš krašto nuo Butkevičiaus lenkas į baudos aikštelę padėti stabdyti Parachovskį ir gan ramiai tai daro, bet jeigu Butkevičius įmeta vieną kitą metimą, jau tokį rizikos variantą varžovai praranda ir aš sutinku tikrai, kad tai būtų toks na, bonusas ryto polimui. Dėl Valencijos man tai yra tokia komanda, kurią aš visada sieju su Europos taurės lemiamą stadiją. Tai kai jie žaidžia šitam turnyre, jie pusfinalė ir finale beveik visada ir būna. Tai jų tikslas, na, tiesesnis kelias turbūt per Europos taurį, Eurolyga yra nei šiuo metu per Ispanijos čempionatą. Tai čia viskas. O aš ryčiui antrindamas galvoju, kad tai yra nesvarbu, kokie metai būtų Europos tauriai, kad tai yra Eurolygos formato komanda, formuojama būtent Eurolygai su tikrai stabiliu biudžetu, su velniškai didelėm tradicijom ir jiem nepatekimas į finalą ir nepraėjimas ryto būtų absoliuti katastrofa.
Ir tai galbūt netgi bus kažkoks tai papildomas faktorius Vilniaus ryto komandai ir tenis, kurios buvo užsiminęs, bet tas psichologinis faktorius, kai jie jau yra padarę daug, Dainius Adomaitis gali būti ramus dėl savo kėdės bent kažkuriam laikui, o Valencijoje ypač dabar, kai yra tas sunkus laikotarpis, kai yra kažkokios vidinės intrigos, ar tie irgi karaliaus taurė, ten berods žaidžia Valencija su Barcelona ir pralaimėjus Barcelonai, kas bus labai tikėtina, vėlgi gali įnešti kažkokios vidinės įtampos, taip kad tie dalykai gali susidėti. Valencija kaunasi su Barcelona, su Realu, kaunasi su Vitorija, iš tikrųjų savo čempionate ir yra, aš manau, kad visai kito kalibro komanda. Valencija prieš porą dar metų, beje, ne taip seniai su Pedro Martinez jau tapo Ispanijos čempionais, taip. Laimėdami Ispanijos finalo seriją prieš Dončičiaus Julo Madrido Realą. Tai ir iš to rinkinio žaidėjų pavardžių yra likę pakankamai daug. Tai čia turbūt viską pasako apie šitą komandą, jos galimybės, kokie jinai yra. Ir, na, jei ir pasistiprinimas į tą ketvirtą poziciją, dar vienas kūnas ir treniruočių procesui tikrai būtų gerai ir rotacijai, tai labiau turėtų būti orientuota į tai, kaip mums apginti savo vietą LKL finale, kaip mums laimėti užtikrintai ketvirtfinalį, pusfinalį, bet nepakilti iki kažkaip, na, utopija, kad rytas paims žaidėją ir dabar bus Žalgirio Valencijos lygio komanda. Lauksim dar vieno 2005 scenarijus, kai mažai kas tikėjosi ir gal sulauksim kažkokių džiaugsmingų laikų, kurių mes laukime sugrįžtančių į Vilnių. Rūtenis Pulauskas, Rytis Vyšniauskas, Donatas Urbonas, tai buvo 15 min krepšinio laida Ginčas. Mūsų epizodus galite rasti portale 15 min.lt ir YouTube kanale.